Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Šį kartą pažiūrėkime, ar daug pinigų Pugevičiai išleidžia dėl savo plepumo. Tai yra, ar neserga priklausomybė nuolat kabėti ant laido. Mes naudojamės mobiliuoju ryšiu visi 5 asmenys. Ir užsimokam 140-150 litrų į mėnesį. Na čia gal viena iš priežasčių yra, kad dukra mokinasi Danijoje ir kaip bebuvę, vienas telefonas yra jos vardu. Ir ten apie 50-70 litrų į mėnesį jinai prakalba, kadangi būna ne visuomet Skype'u pasinaudosi, yra tokių momentų, kad reikia paskambinti. Bet to jinai vietoj skambina Danijoje, pigiau yra mūsų lietuviškų telefonų skambinti, negu vietoj pirkti kortelę ir kalbėti vietiniu telefonu. Mes visi turime abonentus, tai iš tikro nelabai mes ką ir galim sutaupyti, nes tai priklauso nuo to, kokį pasiėmėm planą. Ir ar tu stengsi skambinti, kuo mažiau, tu vis tiek mokėsi tiek, kiek yra nustatyta plane. Bet aišku, mes stengiamės neprakalbėti daugiau, nei yra plan. Tėvam yra daugiau visokų reikalų, tai gal jiems ir kartais didesnė sąskaita yra, o mums vaikams tai manau, kad nelabai virš jiem kada. O aš dar turiu antrą telefoną. Nes su draugais ten yra planas, kad tu gali ir žinutės pigiau rašyti, bet jau čia eina iš mano pinigų, viskas jau pati pildus. Šiaip nemanau, kad būtų įmanoma sutaupyti, nes kaip yra abonementas, kur tėvai moka vienas telefonas, o kitas, kur pats naudoji. Ten kaip ir pas pildus ir taip toliau. Ir kiek, pavyzdžiui, mėnesį išleidai telefonas? Su abonentu skaičiuoju. Su abonentu? Nu, apie 20 litrų. Pugevičiai vis dar turi ir fiksuoto ryšio telefoną, už kurį kas mėnesį atsikėjo po 29 litus. Kauniečiai pripažįsta, kad laidinis telefonas daugiau įpročio reikalas, tačiau esą kartais labai praverčia. Žiemą jis mane labai praverčia, čia buvo kojo susilaužęs, tai skambinėjau čia daugam ir daug tokių visokių reikaliukų galima buvo sutvarkyti, nes vis tiek visos įstaigos praktiškai turi tokius fiksuoto ryšio telefonus. Skambinti iš tikrųjų turim tą neribotą mokestį, mums praktiškai vis tiek mokam tą patį mokestį, o kalbėti galim kiek nori. Ilgą laiką tėvai turėjo dar irgi laidinį telefoną, fiksuotą iš telefono ir mes tiesiog su jais galėdavom bendrauti. Mobilų telefoną tėvai įsigijo, aš net nežinau, čia prieš 1,5 gal metų ar porą metų, jau kai laikas taip greit bėga. Ir aišku, dabar galbūt ir galima atsisakyti, gal daugiau įpročio reikalas. Bet to kažkaip tai patogu, sesuo turi ir kai kurie šeimos nariai turi telefoną, tai tiesiog to fiksuoto ryšio telefonu gali ilgiau pakalbėti vakarais. Kol kas Pugevičiai laidinio telefono atsisakyti nežada.